Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labas rytas, žinių radio klausytojai. Jeigu turite nekilnojamo turto, tai sukluskite, nes valdžia eilinį kartą žiūri, kaip čia jūs dabar apmokestinus. Ir šiandieną vat kalbėsime apie būtent apie tai, kas mokės nekilnojamo turto mokestį, nes eilinį kartą nekilnojamo turto mokestį norima padaryti, kad jį mokėtų daugiau žmonių. Ir apie tai šiandieną kalbėsime su Kęstučiu Glavecku, Seimo biudžeto komiteto pirmininko pavaduotoju. Labą rytą, Kęstuti. Labas rytas. Seimo biudžeto ir finansų, ar ne? BFK. Nu, būdavo taip. Dabar finansų nebeliko, liko tik biudžetas. Gerai, ir Laura Galdikienė, Svedbank vyresnė ekonomistė. Labą rytą, Laura. Labas rytas. Taip, tai aš gal tik trumpai pristatysiu, apie ką čia šiandien kalbėsim. Tai yra toks pasiūlymas, kad, žodžiu, dabar sistema yra tokia. Jeigu jūsų turtas visas sudėjus nekilnojamas viršyje 220 tūkstančių, jūs jau mokate nekilnojamo turto mokestį. Dabar yra siūloma, kad jeigu jau jūsų turtas viršyje 150 tūkstančių eurų, žodžiu, kartelė yra nuleidžiama, tai jūs mokėsite nekilnojamo turto mokestį. Nu, tai, pavyzdžiui, nežinau, turite butą, močiutės žemės ir kokią nors sodo namelį, jeigu visus to sudėjus jūs viršėjate 150 tūkstančių eurų, nuo to jau reikėtų mokėti. Toks yra pasiūlymas, aišku, jų yra ir kitokių. Tai gal bendrai, kaip vertinate, ponai, šitą siūlymą? Nu, ekonominė prasme, tai niekinis siūlymas yra, nes po konstitucinio teismo išaiškinimo, tai praktiškai nežiūrint to, kad kartelė yra nuleista, bet biudžete tik kitais metais numatyti iš nekilnojamo turto mokesčiai į biudžetą, kuris eis tą dalį surinkti, tik tai 1 600 000 eurų. Tai praktiškai nieko absoliučiai nėra ir lyginant su Europos Sąjunga, kadangi mes Europos Sąjungoje esam ir lyginant su kitais kraštais, tai mūsų vidutinė nekilnojamo turto apmokestinimo kartelė yra 3-4 kartus žemesnė negu vidutiniškai Europos Sąjungoje. Bet tai nieko nereiškia, dar čia kalbėti reikėtų apie kitus dalykus, truputėlį apie ekonomiką, apie lygį, apie darbo našumą, apie efektyvumą ir kitus dalykus. Tai vat, tas pasiūlymas jis iš tikro yra niekinis ir administravimas jo matomai kainuos tikrai brangiau negu surinka mokesčio. Ir čia patvirtina tą seną taisyklę, kad vakarykščiai pažadai politiniai yra šios dienos mokesčiai, bet dabar gaunasi, kad vakarykščiai pažadai, kad nekilnojamas turtas bus tvarkomas kokia linkme, kaip valiutos fondas reikalauna, pasaulio bankas, galų gale Europos komisijos yra išvados ir pasiūlymai. Tai tas pasiūlymas, kuris yra pateikiamas, iš tikrųjų yra niekinis. Kodėl jis yra niekinis? Už tai, kad apmokestinamas, jau aš ne kaip liberalas kalbu, bet apmokestinamas turėtų būti nekilnojamas turtas kaip toksai objektas. O dabar mes apmokestinam nekilnojamo turto dalis. Nes, pavyzdžiui, jeigu aš su šeima, keturiese, mes dar esame babūtė, dar gyvenam name Valakampiuose, kurio vertė yra 1,5 milijono eurų, tai jeigu aš išdalinu visų, kadangi mes dalininkai visi, ir paskui paritaiko visas tas lengvatas, tai aš ten moku 650 eurų už tą namą, kuris iš tikrųjų bet kurioje vietoje pasaulyje, jeigu jis būtų geriau geresnėje vietoje Europos Sąjungos kainuotų, tai apmokestinamas būtų nepalyginamai daugiau. Jeigu tą pačią Ameriką paimsim, tai ten pagrindiniai du mokesčiai sudaro biudžetus ir states biudžetą ir savivaldybių ypatingai, tai property tax ir income tax. Taip, nes pas jos tų pardavimų pavaimo nėra ir kitų mokesčių, tik tai dar yra, aišku, korporatyviniai mokesčiai. Tas pas ir Europos Sąjungoje yra, nes nekilnojamas turtas, ypatingai brangus turtas, jisai kaip taisyklė papuola po apmokėjimo zoną. Kaip taisyklė pas mus jis, dėja, šiai dienai praktiškai nepapuola, nes galiu pasakyti, pavyzdžiui, prieš 4 metus, kol buvo sena tvarka, kol nebuvo tas pakeltas iki 1 milijono litų, tai mes surinkdavom po 14-15 milijonų eurų, atsiprašau, litų metinį biudžetus. Jis tiesa, skirtingai nuo kitų mokesčių, šitas perviršis yra pervedamas į valstybės biudžetą, ne jisai valdybės biudžetus. Savaldybės biudžetai gauna dabar apie 96-7 milijonus ir tai palyginus nemaža suma, bet netgi skaitant savaldybių biudžetų dalį ir valstybės biudžetą, mes pas mus sudaro 0,2 procentinio punkto nuo BVP. Europos Sąjungos vidurkis yra 1,3, 1,2, kai kuriuose šalyse, Vokietijoje yra 1,7, Britanijoje buvo, nors ne Europos Sąjungoje, ten beveik 2 buvo ir taip
sektoriau, bet reikia turėti omeny, kad skirtingos ekonomikos yra. Ir mūsų liberalus visų pirma domina mokesčiai, tai mokesčiai surinkti, bet kaip tie pinigai surinkti panaudojami. Nes žiūrint apie panaudojimą pinigų, tų mokesčių, tai mes apie tai nekalbam. Praktiškai visą kalbam tik kaip daugiau tų mokesčių surinkti ir paskui juos be jokios atsakomybės ir be aiškių programų, tikslų, iššūkių juos paskirstyti ir išdalinti, kitaip sakant, tiem, kurie stovi eilė ir nori gauti mokesčių. Tai biudžetas sudarimo procese, kad aš dalyvauju nuo pirmų Seimo Lietuvos nepriklausomos Lietuvos Seimo biudžetų, tai aš galiu pasakyti, kad niekas nesikeičia iš esmės idėjų. Nėra, arba labai mažos yra idėjos, kiek jas priverčia korekcijas daryti mokesčių, kiek priverčia daryti pati situaciją, pavyzdžiui, 8 metų krizė arba 98 metų krizės, tai jos jau kaip trenkia, tai trenkia, bet jeigu tik tai ramu, tai jeigu tai gražu, tai mes iš karto nueinam nugrybavom į šoną ir galvojam, kad tas grybavimas kaip nors tą ekonomiką patems ir per reformas ir per kitus dalykus, tai va tokio neapsisprendimo buvimas ir aš nekalbu apie šitą vyriausybę. Praktiškai šių metų biudžetas parengtas yra, netgi visais požiūrės yra labiau biudžetinis yra, negu, pavyzdžiui, prieš 5, 4, 3 metus daugiau jame yra įdėta, yra pastangų padidinti efektyvumą, atsisakyti neracionalių dalykų. Tikrai daugiau padėta. Ir tam tikra prasme yra pasiekta, bet reikia neužmiršti, kad laikai pasikeitė, reikalavimą pasikeitė. Lietuvoje nebeliko žmonių. Labai smarkiai daug išvažiavo, galų galia reformos nepadarytos ir viskas tas reikalavimo, kad vis dėlto būtų pasiektas kompromisas ir veiksmai žymiai ir kryptingesni ir geresni. Aš tai viltis dedu į pagrindinį jaunimą, į tokius kaip tu, kaip jūs, nes aš manau, jūs turite tą iššūkį duoti Lietuvai energiją, nes jeigu jūs neduosite, tai atvirai tariant, man labai gaila žiūrėti, aš senas profesorius universiteto buvau ir dar ten esu. Tai man labai gaila, kad jaunimas iš tikrųjų nustumtas yra į šoną, nors ir jis ir pats galėtų proti galę ir norą paimti valdžią, nes valdžios niekas nedalina, žinok, žilinai, reikia patiems imti valdžią. Tai siūlymas tau, kaip Laisvos rinkos instituto, kurį aš steigėjęs vienas iš pagrindinių buvau, tokius užaugino labai gerus ir Šimašį, ir tave, ir Eleną, ir visus ten geriausius žmonės, kad jūs ateitumėt ir iš tikrųjų pradėtumėt spręsti tas problemas, nes kad niekas kitas, kaip jūs neįspręsit. Jauni ir gražus. Atsiprašau, literatūriškai nukalbėjau. Na, mes kol kas stebime valdžią, o ne imame valdžią. Matot, stebėjimas gali tęstis visą gyvenimą ir nieko nuo to nesigaus. Yra teisybės, Laura. Jeigu grįžtant prie nekilnojamo turto mokesčio, šito pasiūlymo, kaip jūs vertinat? Visų pirma, manau, kad mums visiems reikėtų sutarti, kad nekilnojamo turto mokestis, koks jis egzistuoja šiandien, tai jis yra visiškai neracionalus. Reiškia, kaip jau minėjo gerbiamas Kastutis, kad gaunamos pajamos iš jo turbūt yra suvalgomos vien administravimo. Tai toks mokestis jis turėtų būti arba naikinamas iš vis, arba leidžiama kartelė gana žemai. Manau, kad toji 150 tūkstančių kartelė, jinai visgi dar būtų pakankamai aukšta. Jeigu mes kalbėtumėm apie efektyviai veikiančius nekilnojimo turto mokesčius, jeigu mes visuomenėje sutarėme, kad mes tokių norime. Nes šiaip nekilnojimo turto mokesčiai, jie yra mažiau žalingi ekonomikai negu kiti. Ir jeigu mes kalbėtumėm apie kartelės leidimą, tai mes turbūt turėtumėm kalbėti ir apie tam tikrų darbo mokesčių. Tai reiškia, tokių mokesčių, kurie turi neigiamą poveikį ekonomikai, mažinama. Tai mes kaip ekonomistai ir daugelis ekonomistų, tiek Tarptautinis valiutos fondas pasisako už tai, kad turėtų būti pereinama nuo darbo pernelyg didelio apmokestinimo link turto apmokestinimo. Tai toji kartelė 150 tūkstančių iš tiesų yra dar maža ir manau, kad čia vėlgi tas pačias pajamas suvalgys šių mokesčių administravimas, tai mes turėsime išsipūtusi biudžetą, išsipūtusi biurokratų skaičių ir iš to mažai bus naudos. Visgi manau, kad šis siūlymas yra geresnis negu vyriausybės siūlymas, kuomet siūloma taikyti dar didesnį progresyvumą, neleidžia tos kartelės žemiau 220 tūkstančių, nes tai yra tokia viešų ryšių akcija, kuri, manau, neturėtų visiškai jokios reikšmės. Vėlgi, kai mes turime tą gana aukštą kartelę, iš karto atsiranda galimybės to mokesčio vengti. Tai reiškia perskirstyti, perdėlioti, mamai dalį duoti, tėčiui ir žinoma, vėlgi tas mokesčio surinkimas tampa gana mažas. Latvija ėjo kitu keliu. Latvijoje yra įvestas nekilnojamo turto mokestis ir apmokestinamas turtas nuo 1 euro. Tai jis yra 0,2%, paskui 0,4 ir 0,6.
Ir jau 0,6 taikom nuo maždaug 107 tūkstančių eurų. Tai tas progresyvumas jis yra. Ir ten pajamų gaunama apie 200 milijonų dalinant, eurų. Dalinant ar nedalinant nekilnojamą turtą? Manau, Latvijoje dalinant. Negaliu pasakyti tiksliai, bet pajamos yra didesnės negu Lietuvoje ženkliai ir manau, kad tai yra teisingesnis būdas ir kaip žinome, kad dabar buvo ir pajamų apmokestinimas keičiamas, mažinant darbo mokesčius, tai manau, šitas būdas yra teisingas, bet tam reikia turbūt visos mokestinės reformos, nes dar vieno mokesčio įvedimas turbūt neduotų irgi ženklios naudos ekonomiką, jeigu mes išlaikom tą patį darbo apmokestinimą ir dar apmokestinam nekilnojamą turtą. Tai šitą visą reikėtų žiūrėti vėlgi kompleksiškai. Kestuti, paaiškinti, ką reiškia tas dalinimas? Nu, paprastai, dabar visos tos laipteliai, 150, 200 ar kiek padaryti, jie skaičiuojama nuo viso turto. Jeigu tu turi, pavyzdžiui, turtą, bet savininkų gali būti, pavyzdžiui, aš esu savininkas, bet ne tik aš savininkas. Visam pasaulio apmokestinimas, kitaip sakant, nekilnojamas turtas. Su žeme ir jis turi, nesvarbu, kas moka, ar 5 ar 6 asmenys, bet jis yra turi vertę ir iškart įvertinamas yra jo kaina to nekilnojamo turto mokestis. Pas mus jis yra nustatomas registre. Ta vertė yra žemės ir pastato. Paskui, jeigu yra savininkų, aš galiu savo žmonai pusę perrašyti, vaikam, kitiem, aš kitaip sakant, tą sumą iš karto padalinu, kaip yra kokitai, o už atskirą pirago dalį mokėti nereikia. Už visą reikėtų mokėti, o už atskirą dalį nereikia. Tai čia principinis yra klausimas. Nes dabartiniu metu gaunasi, kad ir sudėjimą ir progresyvumą padidina, liktai siūlo padidinti progresyvumą ir viską, bet kadangi dalinimas išlieka, Konstitucijo teismo pasakyta, išlikęs dalinimas, tai praktiškai neįmanoma tada surinkti daugiau mokesčių ir iš tikrųjų jis tampa bereikšmius mokesčių. Okay, tai mintis būtų dalinimo, kad tarkim, nežinau, močiutės šeima, vaikų šeima ir dar anūkų šeima. Dalinti reikėtų neturtą. Dalinti tada reikėtų, galėtų dalinti tarp močiutės, dėduko, babutės, patį mokestį. Kitaip sakant, aš už tą namą turiu mokėti 500 eurų, ne? Nesvarbu, kas sumokėsi biudžetą. Ar dėdukas, ar babutė, ar dar prisirašys babutė ir dėdukas kitą bendrasavininkai, bus automatiškai jie, dalis proporcingos bus. Tada būtų kokia tai logika apmokestinti, tai būtų iš tikro nekilnojamo turto apmokestinimas, apie principą kalbu. Jeigu to dalyko nėra, apmokestinimas tik tai dalys, tai visuomet galima. Jas galima taip sumažinti, kad ir nuo nulio pradėjus apmokestinimą, nuo nulinio tarifo, nulinio tarifo, pavyzdžiui, 100 tūkstančių nulinis tarifos, paskui ten laiptelius, jeigu tik dalinimą leidė, automatiškai efektas ir esmė to mokesčio iškreipimą yra, ir jis tampas neefektyvus, ir iš principo tada jo nereikalinga to mokesčio. Bet kaip be jo ateity įsiversti, aš, pavyzdžiui, Lietuvoje neįsivaizduoju, nes reikės korekciją daryti, aš pasakyčiau taip, neįvedinėti naujų mokesčių, reikėtų kitus mokesčius mažinti, reikėtų daryti balansą visiškai kitą, ekvilibrium tų mokesčių reikėtų daryti kito. Klausimas, jums abiem klausimas, nes aš dažnai irgi tą girdžiu, sumažinkim darbo mokesčius, veskim turto mokesčius, sumažinam darbo mokesčius. Ar nėra taip, kad čia yra elementarus apgudinėjimas, nes aš ką, manau, ką valdžia padarys, tai ves turto mokestį, o pavyzdžiui, gyventojų pajamų mokesčio nesumažins. Nu, jau pavyzdys, jau įvestas nekilnojamo turto mokestis. Tai gali būti, žinoma. Pažadai visuomet atsilieka nuo galimybių. Tai, sako, vakarykščiai pažadai yra šios zonos mokesčiai. Tai kaip taisyklė tas būna. Bet aš manau, kad į nekilnojamo turto mokestį mes galime žiūrėti dar iš kitos pusės. Na, tam tikrą, jis gali atnešti korekciją nekilnojamo turto rinkoje, kuri galbūt būtų buvusi būtų reikėję ją įvesti turbūt per 3-4 metus. Tai šiandieną socdemo ar argumentas, kad tai sumažintų nekilnojamo turto kainų augimą ir burbulo formavimas, manau, jis yra šiek tiek pavėluotas, nes mes jau dabar matome tam tikrą atoslūgį nekilnojamo turto rinkoje, bet visgi neturint nepriklausomos monetarinės politikos, manau, kad fiskalinė politika jinai yra svarbi ir tuo nekilnojamo turto mokesčiu, na, Lietuva galėtų valdyti tam tikras rizikas, tiek ekonomikos perkaitimo ir šiuo atžvilgiu nekilnojamo turto mokestis būtų neblogas visai mokestis. Tai su ribos perkaitinimas bendram katile atskirai gabaliukė yra gana sudėtingas dalykas. Pats suprantat, kai bendras katilas yra ir atskiriam toms katile yra, mes esam nuo ekonomikos. Tai mes didelėje dalėlėme priklausom vis dėlto nuo monetarinės politikos Europos centrinio banko ir, pavyzdžiui, nuo jų tų
didžiulės apimties tų pinigų, kurie vienai par kitai per visas dirvas prasisunkė ir į Lietuvą atėjo, tame tarpe į darbo jėgos kainą paveikė ir galimybę padidintą darbo užmokestį pas mus taip sparčiai palyginus su darbo našumo augimu, su efektyvumo sąlygomis. Aha, tai ar jūs sakote, ar vienas iš jų sakot, kad įvedus nekilnojamo turto mokestį maždaug sulėtės būtų kainų augimas, ar būtų atpigs? Ar jūs tą sakot ar kažką kitką? Tai labai sunku pasakyti, ar sulėtės. Jis dabar jau yra šiek tiek sulėtėjęs, bent žvelgiant į Vilnių. Tai žinoma, kad čia gali būti tam tikrų korekcijų. Nežinau, ar jos būtų labai didelės. Turbūt tai priklausytų nuo kartelės irgi įvedimo. Ekonominės klasės būtai, aš manau, tikrai nepasikeistų kainą. Taip, greičiausiai, kad jinai nesijustų. O tie, kurie yra prabangos dalykai, kur ypatingai geri būtai ir gerose vietose, tai aš manau, jų kaina kažkiek tai šauktų aukščiau. Bet aukščiau. Bet tas segmentas yra tam tikra prasme pasiryžęs ir daugiau mokėti. Aš kaip tik manau, kad mes turėtume korekciją žemyn. Nes vėlgi, mes irgi tokie mokesčiai, jie turi būti komunikuojami iš anksto. Jeigu dabar žmonės įsigijo 2-3 butus, tarkime nuomai, jie savo investicinėme plane turbūt neskaičiavo, kad štai jam reikės kažkiek tūkstančių mokėti nekilnojamo turto mokesčio. Tai na, čia iškyla tam tikra rizika, kad kylant ir palūkonoms, kurios greičiausiai 19 metais pradės kilti, ir mes atsiranda dar nekilnojamo turto mokestis, tai čia tam tikras spaudimas gali atsirasti, žmonės gali nebepavežti ir skatinti juos parduoti tą nekilnojamą. Iš ankstinis, aišku, žinojimas yra labai svarbus dalykas, bet aš noriu pasakyti, kad kaip taisyklė tokio ekonominės korekcijos vykdomos ne iš anksto ir ne visuomet numatant, kad jos bus tos pačios rizikos, kurios atsiranda staigiai, kaip 8 metai ir gruodžio mėnesį buvo aišku, kad jau biudžetas griūna, GDP viskas griūna ir reikia gelbėti. Tai duotų atveju, tada nieks nežiūri, kaip ten būtų, galvoja, iš kur tik pinigus gauti. Tai vat, kad to nebūtų, be abejo, būtų protinga iš anksto numatyti ne vien tik šį mokestį, bet visus mokesčius. Ir, bet svarbiausia, kas yra, pasakyti, kaip tie pinigai naudojami. Nes dabartiniu metu didžioji dauguma pinigų, iš kur ta visa korupcija atsiranda viskas, už tai, kad tas pinigų toks bandymas valstybinių būdų jos per viešą sektorių paskirsti didžiulės sumas, o ne privatizavusias. Jis kaip teisingai baigėsi tuo, kad pigi darbo jėga, kuri dabar užšaldyta praktiškai yra. Pažiūrėkit, kiek ministerija gauna darbų, koks nors inžinierius arba dirbantis ministerijos darbuotojas. Tai maksimum 1200-1300 rankas. Tai į dieną jis gauna 30 eurų. Tai pabandykit prie dabartinių kainų ir kaštų, kurie yra pragyventi. Tai gaunasi, kad tie žmonės, jie pradeda ieškoti išeities, kaip natūralu visi žmonės, ir randa išeitį, privatizuojant tą funkciją. Pavyzdžiui, aš pasirašinėjau kokį nors raštą, tai aš jį privatizuosiu, čia žinomi dalykai seni. Korupcija, čia pamatai yra korupcijos. Pigi darbo jėga yra iš tikro pamatai korupcija. Ir su šešėliu, kai mes kovojam, tai maždaug primena kova su. Žinot, špės ar to pilykai būdavo ten, visi žino, kad ten yra vaiduoklių daug, bet nieks jų nematė. Tai su tuo, jeigu kovojimas be abejo turi reikšmę su šešėliu tas, kuris tas stambus šešėlis, bet aš, pavyzdžiui, galvoju taip, kad tas paprastas, labai paprasti žmonės, kurie petkelėm prekiauna ar dar kur nors, juos galvoti, kad jie šešėlio pagrindinė darytojai, tai čia yra nesąmonė. Netgi, bet čia kaip tik leidimas jiem arba nesikišimas jų gyvenimą ir leidžiama jiem patiem pragyventi. Nes jie paprasčiausiai perėsi kitą kategoriją. Bet čia tos pasakos jau kalbėjimai puikiai žinomi yra. Gerai, dar tada vieną argumentą panagrinėkim. Aš jį bent jau dažnai naudoju. Tai kad gerai, dalis šalių, nes dažnai Lietuvoje yra prikaišymų. Va, kitos šalis turi tą mokestį, o mes neturim. Bet aš tada sakau, kad kitose šalyse ar labai dažnai yra ir įsigijant turtą kažkokia tai lengvata, ar neįsigyja nekilnojamą turtą, tarkim, mokesčių gali įsiskaičiuoti į paskolą ar dar kažką, dėl to yra ir nekilnojamo turto mokestis. Pas mus nėra nei lengvatos, nei mokesčių. Tai ar klystu aš, ar teisingai išneku? Jeigu mokestį žiūrėti šitą kaip į atskirą dalį, tai tame tiesos yra. Jeigu žiūrėti kaip į sistemos dalį, tai galime ir padiskutuoti. Bet aš turiu, pavyzdžiui, valiutos fondo ataskaitą, pagal kurį Europos Sąjungos šalis pagal bendrą apmokestinimą, visą mokesčio naštą, kuri yra. Tai pas mus Lietuva yra trečia valstybė pagal didumą mokesčių. 29,1%. Tai čia yra pagal pajamas. Jo, pagal pajamas. Tai, bet tai nereiškia, bet jokių būtų, kad mūsų mokesčiai yra mažiau.
nieko, bet tai pagal pajamas, jeigu paimsit Vokietiją, paimsit Prancūziją, ką tai ten 60-70%, be abejo, sutinku su to. Mhm. Tai aš sutinku su jumis, kad dabar tų lengvatų kaip ir nėra, bet vėlgi žvelgiant iš visos mokesčių sistemos efektyvumo, turbūt ekonomistai nėra iš tų, kurie pasisako labai už lengvatas. Ir šiuo metu, kai buvo atsiradę tokie siūlymai, ir turbūt vyriausybė dar jų nepleido, kad kompensuoti išlaidas šeimoms įgyjant, tarkime, nekilnojimą turtą regionuose. Šiandien paskelbėjo liktai tą dalyką, kad padarys vyriausybė. Aš manau, kad tai yra na, vienas iš tokių pačių prasčiausių pasiūlymų, koks gali būti. Aš manau, kad kas labiausiai susiduria su problemomis įsigyjant turtą, tai yra kaip tik miestų gyventojai, kurių na, nekilnojimo turto kaina augo ypač sparčiai. Ir čia yra toks būdas sulaikyti žmonės stagnuojančiame regione. Aš manau, kad kaip tik valstybė turėtų skatinti migraciją ir galbūt padėti jiems įsigyti ar nuomotis nekilnojimą turtą. Aš kalbu apie vidinę migraciją ir dabar pasaulis vis daugiau apie tai kalba, kad galbūt regionų gaivinimas iš vis yra nu, neįmanoma misija ir mes turime kalbėti, kaip juos išlaisvinti iš tų regionų, kurie yra neturi, tarkime, potencialo. Tai šis siūlymas, tai jis nėra geras. Kai valdžia neturi ką duoti žmogų, jam reikia vieną tik dalyką duoti – laisvę. Mhm. Tai šią prasme, iš tikro, reikia duoti didesnį laisvę verslui, didesnį laisvę į kur pradėti biznį, galų galia skatinti tuos jaunus žmonės ne per būtą pririšimą prie kokio tai vietovės, bet pagal idėjas ir pagal tą, kas galėtų realizuoti ir uždirbti pinigus. O Tilyje ir visi kiti, aš su jais susitinku su tais jaunimu, kuris Lietuvoje iš tikrųjų yra pažangus, jie tokius dalykus daro. Jie finansinius instrumentus daro, jie taip prieki nuvėja, iš tikrųjų daug nuėja ir pasiekia, kad mes Lietuva turėtume ant tokių žmonių, mes turėtume turėti sąrašą lyderių arba žmonių sąrašą, kurį mes galėtumėm bet kada panaudoti, nes mes dabar neturim net Lietuvos sąrašo, nes neturim sąrašo žmonių, kurie iš tikrųjų Lietuvai duoda energiją. Nu, jie turbūt mokesčių inspekcijoje yra tas sąrašas. Ne, čia yra, čia biurokratija ir biurokratinai visuomet. Bet čia, grįžtam prie to, tai ar jūs sakot, kad tas vat, mokestis, kurį valdžia siūla, tai yra, atsiprašau, ne mokestis, lengvata. Taip. Jeigu perki būstą regione, tai iš esmės nieko gero. Tai arba jis turėtų būti vėlgi visuotinis. Kaip mes nuspręsim, kurios savivaldybėse ar ten regionai yra verti šios lengvatos, kodėl žmogus gyvenantis Vilniuje, jis yra nevertas tada šios lengvatos, arba jį turėtų būti visuotinis, kitaip vėl atsiranda galimybės piknaudžiavimą. Grinai populistinė idėja. Taip pat kaip ir nekilnojimo turto progresinis apmokestimas iš jo didesnio, daugiau pajamų mes greičiausiai negausime, tai čia yra, sakau, viešųjų ryšių akcija. Taip ir su šiuo variantu. Mes regionų neatgaivinsime. Tiesiog tai kainuos pinigų biudžetui, turbūt nemažai, negaliu konkrečiai vardinti sumos, bet arba tai turi būti visuotinis, netarkime ir tokiame pačiame Londone. Skiria biudžetas 2 milijonus eurų, tai yra nieko, nothing. 2 milijonai skatinti būtų įsigijimui, tai yra labai maži pinigai. Tai va, ir aš manau, kad iš regionų plėtros perspektyvos, na, tai tikrai neduotų jokios neigiamos naudos ir mes kaip tik, mes turime ne regionų saugoti, ne vietovės, mes turime žmonės, padėti jiems ar migruoti, ar ten kurti darbo vietas. Tai, kad mes jos pririšime prie kažkokio regiono, tai to regiono vietos, mes turėsime dar daugiau na, išmokų galbūt gavėjų. Puikiai kalba, bet iš tikro tą reikia papildyti dar to, kad, pavyzdžiui, Continental ar kitų kompanijų didžių investicijų tai atėjimas yra nepalyginamai audingesnis Lietuvai, negu bet kurie kiti dalykai. Ir dar kokios 4-5 kompanijos, jeigu Lietuva iš tikrųjų investuos ir sukurs daug darbo vietų, kelias tūkstančius, 10 000 darbo vietų tikrai, tada jau mes galėsim kalbėti apie žmonių palikimą, čia išlikimą ir galų galia apie tai, kad kur tie jauni žmonės galės pagaliau gal pradėti galvoti ir apie tai, kad reikia ir į politinę valdžią eiti. Mes be jos pasirodo, pasaulyje dabar politika vis dėlto po pamatais paėjo. Jinai pagrindę lemia vis dėlto rinkos ekonomiką, kurią iš vienos pusės bandom biškį prispausti ir mes tą visą puikiai žinome. Nu, galėdami, matau, šnekėti, pradėjom apie nekilnojimo turto mokestį, baigėm apie Lietuvą ir ateitį ir pasaulį, nu, bet taip jau mes protingi žmonės, kai susėdam, pašnekam, ar ne, nuo mažo prie didelio iki mažo, bet iš tikrųjų aš tai manau asmeniškai, kad tas mokestis nieko gero. Aš bent jau sakyčiau, iš sąžiningumo prasmės, jeigu žmogus perka
perka tą turtą už tų pinigų, kurie susitaupė, jis jau ten sumokėjo daug mokesčių. Tai jau antrą kartą, kitaip, antrą kartą dar jį apmokestinti nėra dėl ko. Bet aš žinau, kad čia turbūt ginčysimės iki pasaulio galo, per kurį galą geriau žmogų apmokestinti. Aš sakyčiau, apmokestinkit mažiau. Tai va, priminsiu apie tai, kad kas mokės nekilnojamo turto mokestį, kaip jis atrodys ir panašiai. Šnekėjome su Kęstučiu Glavecku, Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pavaduotoju ir Laura Galdikienė, Svedbank vyresnė ekonomistė. O žinių radio klausytojus raginu pasilikti su žinių radio. Greitai mūsų kasvaitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios Rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki žinių radio klausytojai, sugrįžę į eterį, kur mes kaip ir kiekvieną savaitę aptarėme, ką išmintingo ir nebūtinai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taip, socialdemokratai eilinį kartą pateikė eilinį progresinių mokesčių projektą. Ir jis atrodo maždaug taip. Tai jeigu uždirbate 1266 eurus per mėnesį į rankas, tai jums niekas nesikeis. Bet jeigu uždirbate daugiau negu 1266, tai jūsų, žodžiu, jums tarifas didėja iki 16%, po to iki 17 ir po to iki 18. Nu, žodžiu, toks mažas progresinio mokesčio įvedimas, kur realiai, jeigu uždirba daugiau negu 400 tūkstančių eurų per metus, tai ne per mėnesį, o per metus, tai jau jūsų tas mokestis pasieks 20%, ne 15%, kaip yra dabar. Padidinimas nedidelis, bet įvedamas šitas progresyvumas. Mano galva, tai vėlgi nieko protingo, nes jau dabar tie žmonės, kurie daugiau uždirba, jie ir daugiau sumoka. Paprastai tariant, net jeigu nebūtų neapmokestinamų pajamų dydžio, tai tas, kas uždirba 1000 eurų, sumoka 10 kartų daugiau mokesčių negu tas, kas uždirba 100 eurų. O dabar dar, kai yra neapmokestinamas pajamų dydis, tai apskritai vėlgi žmogus uždirbantis 1000 eurų, jis sumoka 150 eurų gyventojų pajamų mokesčio, žmogus uždirbantis, tarkim, minimumą, jis sumoka dabar jau 10 eurų. Tik tai gyventojų pajamų mokesčio. Tai pajamos skiriasi 3 kartus, mokesčiai skiriasi 15 kartų. Tai jau dabar mes realiai tą progresyvumą turim įvėjau vien gyventojų pajamų mokestį, nekalbant apie sodrą arba sveikatą. Tai kam dar šito reikia žaislinio progresinio tarifo, aš visiškai nesuprantu. Aš spėjau čia tik pasirodyti, kad vat, žiūrėkite, mes esame iš kairės. Tai blogas projektas. Kritikuojame. Jo, tai blogai, kai socialdemokratai siūlo progresinius mokesčius, bet kai konservatoriai pradeda siūlyti progresinius mokesčius, tai aš jau nebežinau, kas yra kas. Tai va, matyt, nenorėdami atsilikti nuo socialdemokratų, važiuodami į kairę, konservatoriai irgi pasiūlė savo progresinių mokesčių tarifą. Tai reiškia, taip, pagal juos būtų, jeigu uždirbate iki 1800 eurų per mėnesį ant popieriaus arba 1368 eurus į rankas, nu, tai labai panašus kaip ir socdemų, tai jūsų mokestis būtų ne 15, kaip dabar, o 12. Taip tariant, jeigu uždirbate iki 1350 maždaug, tai jūs mokėtume šiek tiek mažiau mokesčių. Bet jeigu uždirbate virš 1350, tai jūs mokėtume 19%, žodžiu, tokį aukštesnį tarifą. Tai vėlgi, bent jau kuo geriau negu socdemų pasiūlymas, tai bent kažkam šitas mokestis mažėja, bet vėlgi po to didėja daugiau. Tai vėlgi, kritika yra lygiai ta pati. Nereikia šito progresinio tarifo, nes mes jau ir taip jį turime. Tai čia vienas dalykas. Antras, na, nežinau, jeigu konservatoriai galvoja, kad dėl tokių pasiūlymų kad socdemų gerbėjai pradės balsuoti už konservatorius, tai nemanau, bet tie, kas žmonės yra realiai dešinėje, tai už konservatorius tikrai dėl tokių pasiūlymų, mano galva, tikrai nepradės balsuoti. Na, kas čia visiems šitais progresinis mokesčiais? Liga gal kažkokia užėjo? Kritikuojame. Pritarėme, tai yra, nepritarėme, jau aptarėme šitą klausimą prieš tai anksčiau laidoje, bet vėlgi Socialinės apsaugos ir darbo ministerija pateikė siūlymą dėl valstybės paramos būstą regionuose perkančioms jaunoms šeimoms. Žodžiu, jeigu esate jauna šeima, tai reiškia iki 35 metų, ir jeigu perkate būstą regione, tai jums bus kompensuojama 15% būsto kainos. Būtent kas yra pradinė įmoka imant banko paskalą. O jeigu turite 3 ir daugiau vaikų, tai netgi 20% kredito sumos. Pagal iniciatyvą būsto kredito suma jaunoms šeimoms negalės būti didesnė negu 87 tūkstančiai eurų, bet ji būtų skiriama nevertinant turto ir pajamų turimo. Na, paprastai tariant, gali būti tokia situacija. Nežinau, esate
jaunas interneto milijonierius ir statotės ir perkate pirmą būstą, nežinau, Vilniaus rajone kokiai gražiai vietoj, ir teoriškai galėtumėt gauti 87 tūkstančius eurų iš valstybės, nes neva čia jums taip skatina pasilikti regione. Vėlgi, daugybė mano galva yra neprotingų dalykų, kas čia yra siūloma, tai visų pirma, vėlgi skirstoma visiems, nežiūrint, turi žmogus pinigų ar neturi, tai šitoje vietoje čia jokia socialinė parama, čia greičiau būsto įsigijimo parama. Vėlgi, aš iš principo nieko blogo nematau su būsto įsigijimo parama, bet tai kodėl mes tada visiems žmonėms to neduodam, kodėl tik tiems, kas įsigyja būtus regione. Jolab, kad jeigu pažiūrėtume į regionus, tai žmonės ten pasilieka ne dėl to, kad ten yra brangus butai. Atvirkščiai, žmonės iš ten išvažiuoja ir butai ten yra pigus. Ir turbūt didžiausia problema, kur žmonės susiduria įsigyjant būstą, tai yra didžiosiuose miestuose, o ne mažuosiuose. Tai va, bet pagrindinis dalykas, tai mano galva, kad šito vietoje yra neprotinga, tai kad vėlgi yra skirstoma visų pirma, kad jeigu pirksi regione, tai gausi, jeigu mieste, tai negausi, bet į pagrindinį dalyką, ar turi žmogus pinigų ar neturi, į tai nėra atsižvelgiama. Tai mano galva labai labai neprotingas, nereikalingas ir nesąžiningas pasiūlymas. Abejojame. Taip, Seimo nariai siūlo priimti naują prioritetinių aukštųjų technologijų ekonomikos sričių vystymo įstatymą. Nu, skamba neblogai, bet realiai tai įstatymo sakoma, kad Lietuvoje prioritetas bus 4 aukštųjų technologijų sritis. Ir maždaug daugiau pinigų tos sritis gaus iš Lietuvos ir Europos Sąjungos biudžetų finansuoti mokslinių laboratorijų rengimą, mokslinių tyrimų finansavimą, stipendijos mokslininkams, studentams ir taip toliau ir taip toliau. Vėlgi, nieko blogo turėti prioritetus ir nieko blogo tuos prioritetus, na, kaip ir skatinti, bet vėlgi, mano galva, visos jeigu jau mes jau skirstume paramą kažkokią ar protingai pinigų skirstume, tai visos ekonomikos sritis to nusipelnė. Taip tariant, gerai plėtoti lazerius, bet lygiai taip pat gerai plėtoti bandelių kepimą. Žiūrint iš ekonominės pusės, abi šios sritis yra lygiai vertės. Tai vėlgi, labai nieko blogo šitame įstatyme nematau, bet irgi nieko labai gero tame nematau. Nekartą tokių turėjome ir nekartą tiesiog daug kainavo, o baigėsi tuo, kad turime daug gražių saulėtekio slėnių, bet ten ne silicio slėnių, o silikono slėnių, daug pastatyta pastatų ir jie gražiai atrodo, bet nieko ten nevyksta. Tai mano galva, vėlgi, geras dalykas, bet tada skirkime visiems. Jeigu manome, kad reikia skirti daugiau pinigų moksliniams tyrimams, laboratorijoms ir panašiai, tai puiku, skirkime, nuo kažko nuėjame, pavyzdžiui, nežinau, gal nuo žemės ūkio, bet vėlgi, jeigu daro žmonės investicijas į tyrimus, tai jas reikia finansuoti ne tik lazeriuose, bet ir bandelių kepime. Nes jo lab, kad turbūt daugiau ekonomikos yra sukuriama bandelių kepime, negu kad lazeriuose. Pritariame. Labai senas ir senai reikalingas įstatymas, tai yra vietos savivaldos įstatymo pakeitimas, ir jame numatoma, kad savivaldybės taryba turės vertinti savivaldybės valdomų įmonių reikalingumą. Ir numatoma, kad nerečiau kas 4 metus savivaldybės taryba turės, na, nežinau, susėsti, peržiūrėti, kokias savivaldybė turi įmonės ir pasakyti, reikia vis dar jų ar nereikia. Tai mano galva tikrai yra labai geras dalykas, bet siūlyčiau tai daryti ne kas 4 metus, o kas 2 metus ar net kas 1 metus. Nes per 4 metus daug kas gali pasikeisti. Ir mano galva, kur vėlgi šitą įstatymą būtų galima patobulinti, tai nustatyti pagal kokius kriterijus savivaldybės turėtų vertinti, reikia ar nereikia jiems šitų įmonių. Nes jeigu paliksime visišką tokį chaosą, tai gali būti chaosas ir kriterijus ir po to chaosas sprendimuose, nes dalis savivaldybių įmonės turi ne dėl to, kad jų reikia, dėl to, kad jos nori turėti. Ir jeigu kriterijus bus paliktas savivaldybėms apsispręsti pačioms, aš bijau, kad iš tos geros iniciatyvos bus tik formalumas, kas 4 metus susitiks, sakys, ar mums dar reikia turėti valdišką knygyną. Sakys, taip reikia, nes valdiški knygynai yra labai gerai. Tai, nes jeigu galvojate, kad nusišneku, tai ne viena savivaldybė ir ne vienas didmestis vis dar turi valdiškų savivaldybių priklausančius knygynus. Tai mano galva geras įstatymas, bet reikia įpareigoti savivaldybės tarybą susirinkti ne kas 4 metus, o bent kas 2 metus, o dar geriau kas 1 metus, tada būtent vertinti, reikia ar nereikia jai savivaldybės valdomų įmonių, kurios jie turi, ir dar geriau būtų nustatyti bent jau pavyzdinius kriterijus, kaip jie turėtų vertinti. Va tada galų gale gal ateis kažkoks normalus turto valdymas ir į savivaldos lygmenį. Stebime valdžią. Tai va, viskas, ką buvome paruošėm šiai savaitėj, nežinau, Kęstutis Glaveckas prieš tai buvo pašnekovas čia taip mintį davė, kad reikia nestebėti valdžią, o imti valdžią. Nežinau, pagyvensim, pamatysim, o kitol susitiksime kitą pirmadienį. Iki. Jūs klausotės žinių radio.